Šaukšteliškių ąžuolas. Molėtų rajone augantis Šaukšteliškių ąžuolas vardą gavo nuo kaimo pavadinimo. Didžiulis ir galingas medis ryškiai išsiskiria iš netoliese augančių lapuočių medžių. Ąžuolas šeštas pagal dydį Lietuvoje. Jo storam kamienui apglėbti prireiktų 5 vyrų. Kamieno apimtis siekia daugiau nei 5 metrus. Didžiuotis ąžuolas gali ir savo amžiumi. Jis skaičiuoja jau 600 metų. Senovės baltai ąžuolus laikė šventais medžiais. Po ąžuolais buvo kūrenama šventoji ugnis, aukojamos aukos ąžuolį apsireiškiantiems dievams, dažniausiai perkūnui. Tikėta, kad griausmas ąžuolo nemušas, neišeręs. Ąžuolai kaip perkūnsargiai buvo sodinami šalia pastatų. Saugantis perkūnijos, ąžuolo šakos kaišytos trobose po gegnėmis. Galinga šakas į viršų išskleidusi Šaukšteliškių ąžuolą galima rasti Molėtų rajone –